Tada ciklas paima antro masyvo elemento reikšmę ir vėl ją priskiria kintamajam vaisius. Ankstesnė reikšmė apelsinas yra išvaloma ir priskiriama kintamajam nauja reikšmė mandarinas. Tada ciklas vykdo šį sakinį ir išspausdina naują reikšmę mandarinas. Tada ciklas ima trečio elemento reikšmę ir priskiria ją kintamajam vaisius. Ankstesnė reikšmė mandarinas yra išvaloma. Tada ciklas vykdo šį sakinį ir išspausdina vaisių ananasas. Ir taip ciklas ima po vieną reikšmę iš masyvų ir priskiria kiekvieną kartą tam pačiam kintamajam. Taip pat įsidėmėkite, kad visi ciklai ir visi sąlyginiai sakiniai vadovaujasi ta pačia logika. Tai yra, arčiausiai konstrukcijos esantis sakinys visada yra konstrukcijos sakinys. Jeigu reikia, kad ciklas vykdytų daugiau negu vieną sakinį, juos būtina apskliausti. Šis dėsnis yra bendras visiems ciklams ir visiems sąlyginiams sakiniams. Ciklas for each iš masyvų gali nuskaityti ne tik elementų reikšmės, bet ir elementų indeksus. Kad ciklas nuskaitytų abi elemento dalis, reikia nurodyti kintamųjų porą. Štai taip. Indeksas. Abu kintamieji yra sugalvoti. Atkreipkite dėmesį, kad kintamųjų pora nurodoma tokia forma, kokia forma elementai saugomi masyve. Indeksas, reikšmė. Kintamasis indeksui, kintamasis reikšmiai. Print R atspausdina masyvą, masyvo struktūrą. Print R yra sutrumpintas print array. Atspausdinti masyvą. Iš šio sąrašo padarykime tokį sąrašą kaip šis. Šitą paliekam, o šito nereikia. Padarysime taip, kad atrodytų taip kaip šitas. Štai taip. Ir dar kai ką padarysim.
atskyrėme. HTML kodą palikome kaip HTML, PHP kodą kaip PHP. Padarykime sąrašą, kuris būtų realistiškesnis. Sąrašo pavadinimas. Egzotiški vaisiai. Tada čia bus sąrašas. Indekso nereikės. Norėjau sąrašą numeruoti, bet dabar šito nedarysim. Sąrašą numeruoja HTML. Kiekvienas vaisius yra kaip elementas su li. Komanda li kiekvieną vaisių perkelia į naują eilutę ir sunumeruoja. Komanda ul arba all nustato sąrašo žymėjimą. Tai yra HTML žymėjimas ir jums būtina jį mokėti. Šios komandos yra iš HTML. Šias dvi HTML komandas taip pat galima atskirti nuo PHP. Jeigu masyvas yra dvimatis, padarykime dvimatį masyvą. Ir šios reikšmės yra antro lygio masyve. Tada jos nuskaitomos taip. Vaisius as, sakykime, vais. Ir čia bus vais.
Kaip veikia skaitymas iš dvimačių masyvų? Labai paprastai. Kaip žinote, čia yra masyvas, o čia elemento reikšmė, masyvų elemento reikšmė. Jeigu masyvas yra dvimatis, pirmas for each nuskaito pirmo lygio masyvą. Jeigu masyvas yra dvimatis, tai elemento reikšmė yra antro lygio masyvas. Ir šiam kintamajam priskiriama reikšmė yra antro lygio masyvas. Tada antras for each nuskaito antro lygio masyvą. Nuskaito būtent šį masyvą. Ir kintamajam vais priskiriama reikšmė yra reali reikšmė iš masyvų elementų. Suvar dump gražiau atrodo vaizdas. Štai. Vaisiai yra pirmo lygio masyvas. Pirmo lygio masyve yra vienas elementas, kurio indeksas 0. Kintamajam vaisius priskiriama šio elemento, kurio indeksas 0 reikšmė, o šio elemento reikšmė yra antro lygio masyvas. Tada antram for each duodamas masyvas vaisius, antro lygio masyvas. O šis ciklas iš masyvo nuskaito jau po vieną reikšmę ir priskiria ją kintamajam vais. Abiejose cikluose čia ir čia yra masyvas. Antruose kintamosiuose čia ir čia yra elementų reikšmės. Skirtumas tik tas, kad čia yra gryna reikšmė, o čia yra reikšmė masyvas. Jums galėtų kilti klausimas, o kaip būtų tada, jeigu pirmo lygio masyve būtų dar vienas elementas, bet su paprasta reikšme. Būtų du elementai, vienas elementas su reikšme masyvų, o kitas elementas su paprasta reikšme. Kaip tada vyktų nuskaitimas ir tų reikšmių? Padarykime tokį masyvą. Tegul bus vaisius citrina. Dabar pirmo elemento reikšmė yra ne masyvas, kaip antro elemento reikšmė, o citrina. Ir dabar šiam kintamajam yra priskiriama reikšmė citrina. Ir jisai paduodamas antram for each ciklui kaip masyvas. O kadangi jis nėra masyvas, atsiranda klaida.